Labas rytas. Vakar kas buvo, kai grįžau vakar, kritau į lovą ir iš karto atsijungiau. Tada aš galvojau, kad aš taip esu pavargęs, nes numiniau 130 km, bet kažkaip tas minimas nebuvo, vakar sunkus, tenai nei kalnų, nieko nebuvo. Ir man tai buvo, nežinau, sunku, kad netgi nesugebėjau dantų išsivalyti po to. Sugebėjau, aišku, bet labai sunku reikėjo, bet pavalgyti nieko nevalgiau. 2 sausainius pasiėmiau su arbatą, vos sugebėjau pasidaryti. Aš suvalgiau 2 sausainius. Tai man rodos, kad turėjau temperatūros vakar, visas buvo karštas. Jau iš kokio rotaviruso pasigavau. Ir nieko nevalgiau, parmynęs tokį atstumą, visiškai nieko nesuvalgiau vakar. Tai dabar irgi, aišku, nesijaučiu labai gerai. Toks esu, lyg ir pilvas suka, lyg ir kažką norėčiau daryti, bet kadangi nieko nevalgiau vakar, turbūt nėra iš ko daryti. Čia yra viešbutukas toks, kur aš užsisakiau, netoli Venecijos. Reikia tik tą keltą paimti į Veneciją ir viskas. Matot, biškiuką palyja šiąnakt, šlapias asfaltas ir dar lis diena. Saulės nėra dangui. Norėjau pasiimti tą viešbutį 2 dienom bent jau, kad pailsėt, atstatyt ir būtų labai gerai, nes aš dar nesijaučiu gerai. Šitas viešbutis, taip pasako, yra kažkoks festivalis, šiandien prasideda Venecijoje ir kainos visam šitam miestelį pakilo ten, nežinau, 2 ar daugiau. Tai šitas viešbutis dabar kainavo man kiem 6 eurai, o jeigu noriu dar vieną dieną pasiimti, tai už tą kitą dieną 250 eurų. Tai sakau, ne, ačiū. Nu ką, kol šnekėjau, vėl tualetu užsimaniau dabar. Ne vėl, bet pirmą kartą, bet jaučiu jau bus. Nu ką, dviratis paruoštas jau ir biškuką lyja. Bet čia tas lyjimas, tai toks dar geresnis, atgaivina biškį. Jėgų vakar buvo, taip, pavyzdžiui, 1% likęs, o šiandien gal kokie 20-25% jėgų yra, tai dar numinsiu. Reikia 23 km numint iki kito viešbučio. Ten pasiėmiau 2 parom. Tai atsigauti reikia šiek tiek, dar į vaistinę reikia užsukti paracetamolio ir druskų kažkokių. Pirko bilietus jau, bet įdomiai, čia reikia mokėti ir už save, ir už dviratį. Dviratis irgi kaip už žmogus skaitosi. Tai kainavo 11 eurų. Į Veneciją, į Venecijos salas nevažiuoju, važiuoju ten į kitą salą. Iš tikrųjų, tas Mediterranean Road ir neveda į Veneciją. Aš tiesiog norėjau aplankyti Veneciją, bet turbūt reikia dar kartą važiuoti, vėl aplankyti. Arba žiūrėsiu, aš ten 2 dienas pasiimsiu dabar laisvą. Jeigu rytoj gerai jausiuos, tai gal nuvažiuosiu su autobusu į Veneciją. Jau nustojo lyt, nebelėt tiek daug. Iškilinoja tik tai ir viskas. Na viskas, atvažiavau iš savo viešbučio, leido ankstyvą check-in pasidaryti, tai iš karto davė kambarį. Ir dviratį leido įsinešti į vidų. Visas kurortas tuščias, nes aišku, saulės nėra ir dar ne sezonas. Ir dėl to čia kainas labai nukritusios, tipo rašė, kad ten 100 gal 5 eurų kainavo tas viešbutis anksčiau, dabar kainuoja tipo 5 eurus. Pasisekė, kad gavau tokį nebrangų, galėsi 2 dienas pabūti. Sveiki, sveikinusi iš kurortinio miestelio Jesolo, kur praleidau 2 dienas gydydamasis rotavirusą. Lyg ir pasveikęs, lyg ir viskas jau tvarkoja, tai šiandieną vėl pradėsiu važiuoti. Yra 2 variantai man dabar, arba važiuoti tiesiai ir per 100 km nieko nepamatyti, arba
važiuoti tokiais vingiais ir trukti 150 km ir pamatyti kažkokias tai geresnės lankytinas vietas, nes šita pakrantė nėra tokia tiesi, yra pelkėta ir su lagūnom, su tokiom upėm ir žvejų kaimeliais, tai gal reikėtų iš tikrųjų neskubant ir pravažiuoti tuos žvejų kaimelius, turbūt taip ir padarysiu, palengvai ir pravažiuosiu. Teko važiuoti apie 30 km, kad kažką įdomaus pamatytum. Tai privažiavom tokį žvejų miestelį dabar. Yra toks kanalas ir čia pilna laivelių dabar. Važiavom pažiūrėti ten iki pat centro. Turėtų būti toksai istorinis šitas miestelis. Istorinis miestukas. Jau čia man pradeda patikti jau kažkas įdomaus. Šito miestelio bokštas irgi pakrypęs šiek tiek į šoną, kaip ir dauguma Italijos bokštų. Priežastis yra ta, kad jie buvo statyti ant nestabilaus grunto, ant upių sąnašų visokių tenai ir pabiški pradeda grimsti. Tai dėl to Italijoje labai daug yra tokių pakrypusių bokštų, nes pas juos buvo labai populiaru tie bokštai. Jie buvo statomi gana seniai, kai dar nebuvo supratimo. O kai jau pastatydavo, kai pradėdavo tie bokštai krypti, tada juos ten bandydavo ir atstatinėti ir sutvirtinti kažkaip, kai kurios gal tekdavo ir nugriauti. Tai šitas miestelis visai gražus, fainas toks, bet iki jo teko 30 km važiuoti, eina savo. Taigi pasidžiaugiau Caorle miesteliu. Caorle toks keistas ir sudėtingas pavadinimas, bent jau man. Senamiestis buvo tikrai gražus ir prie jūros. Ten graži tokia koplytėlė buvo. O čia yra jau kompleksas turistams. Ir dar yra lagūna tokia visai graži šalia šito miestelio. Važiuojam aplink tą lagūną, tenai nepavažinėsiu dviračiu per tą lagūną, tenai nėra jokių keltų, jokių tiltų. Tiesiog reikia apvažiuoti ir tai mes dabar ir padarysime. Dabar važiuosiu pagrindiniu keliu ir bandysime vėl nuvažiuoti iki kokios nors gražesnės vietos.
Viskas, turiu krepšį pirkinių. Ant nugaros viską vežuosi, nes krepšiuose nieks netelpa. Tai čia mano maistukas bus šiandien vakarė ir rytoj iš ryto. Va, kaip čia faina. Va, naras, kaip gražiai narna. Gražu, gražu čia. Su Google Maps'u dabar važiuoju. Va, praveš dar tokį gražų keliuką mane. Ir čia. Deja, šitas kempingas neveikia, tai reikia važiuoti dar 7 kilus. Jeigu ne ta kuprinė ant nugaros, tai dzin, bet iškiai nepatinka man ją tampyt. Gerai, kad tiesus kelias be duobių, tai dar gerai. O toks fainas dviračių takas yra. Turėčiau pasakyti, kad važiuoju turbūt gražiausiai atkarpa šiandieną. Gražus takas, aplinkui viskas žydi ir labai gražiai susitvarkė žmonės. Taip, šitokios sodybos, vyno, degustacijos irgi mačiau buvo, restoraniukai tokie. Štai prie jūros kranto bus. Biškiau užputojus jūra šičia, bet čia tokia labiau lagūna nei jūra. Štai ir kempingas. Iš pradžių biškiai išgąsdino, kad pasakė 60 eurų. Sakau, 60 eurų negali būti. Nes ten toks mokinukas mokosi tenai. Čia traukė tą kainoraštį, rodo man 60 eurų. Sakau, bet čia parašyta 4 žmonėm kažkoks ir tai sako, žiūrėk iš naujo. Tai pažiūrėjo ten, žiūrėjo, ne, sako 17 eurų. Vėl reikėjo pasą palikti, palikau savo seną išėjęs iš galiojimo dokumentą, kortelę, nes nenoriu pasą palikti net aš. Tai čia turbūt ir bus. Čia tualetai, tai čia kur nors ir išsirinksiu. Labai fainai, iš tikrųjų žolė tokia minkšta ir lygi. Bus visai gerai. Čia mes pasiėmėm. Atvykome į Grado miestelį. Čia toks specifinis irgi žvejų miestas. Šiaip gana gražus miestukas, bent jau iš pirmo žvilgsnio atrodo. Su tokiais kanalais, yra daug kanalų. Aišku, čia tarp lagūnos ir jūros įsikūręs, tai paukščių stebėtojų rojus.
pardavinėju braškės, užsimaniau labai iš ūkininkų. Pas juos reikia išsiimti lapukus, va taip va. Ir laukti eilėj. Tai va, iš ūkininko nusipirkau braškyčių. Manau, tokia pusę. Paprašiau tokio už 3,5 eurų. Pats geriausias desertas. Nu ką, ledų būdžiu nusipirkęs už tokią sumą. Čia tai skonis. Aš šiandien tik nuskintos jaučiu. Privažiavau vėl didesnį miestą, tai dabar bus toks pramoninis rajonas, tokia pramoninė atkarpa iki pat Triesto, man rodos. Nes Triestas toks labai pramoninis ir ten prasideda kalniukai tokie, labai siaura, ten bus biškai suspausta, bus daug eismo. Tai teks važiuoti biškai taip atsargiau ir su kitais. O, važiuoju. Labai įdomi šitą visą Triesto regioną griauna. Čia tokie seni pastatai. Ant tiek seniai, kad čia tokia viduramžio senovė kvepia. Kažkaip gaila tokius nugriauti iš tikrųjų. Gal restauruos juos, bet abejoju. Visiškai čia šitie apleisti. Nieks negyvena. Bet didžiulis kompleksas. Vėl esu didmiestyje. Išgriuvės iš karto čia paukšt. Nu, Triestas yra miestas didelis. Ir gražus iš tikrųjų. Daug gražių pastatų. Beje, ką tik avariją mačiau. Motoroleriu partrenkė kažkoks busikas. Viskas, palieku Triestą. Nebuvau šitą mieste, nes, kaip minėjau, didmiesčiai mane su dviračiu didmiesčiai nelabai suderinami yra dalykai. Tai norisi važiuoti iš čia kuo greičiau. Tiesiog suvalgiau bandelę su kava ir važiuoju. Kai išvažiuoju iš miesto, džiaugiasi ir ausis, ir akis, ir širdis džiaugiasi, kad nėra tiek tų triukšmo ir čia žymiai gražiau man. Galbūt kartojasi, bet taip jau yra. Matau priekyje tokie kalniukai, jau kažkurios ten reikės man pravažiuoti virš 400 metrų į viršų. Štai dar viena, 1, 2, 3, 4, 5 šalis aplankyta šios kelionės metu. Ir dar laukia nemažai šalių irgi, tai visai smagu, tai Slovenija. Oficialiai važiuojame į Sloveniją. Mačiau prasideda, bet kaip ir tokios sienos jokios nėra. O čia vat kitoj pusėje lieka Italija. Nu, va, patinka man Slovenija. Gražiai taip kažkaip. Net, nu, taip labai taip. Kol kas atrodo toks taip kaimietiškai. Bet gražiai taip. Va ir muzika.
prasideda. Balkanai prasideda. Nu, bet Slovėnija skaitusi toks kaip pereinamasis iš Balkanų, iš Vidurio Europos į Balkanus. Dar nėra tikrieji Balkanai tokie, bet jau. Bet kaip čia gražu iš tikrųjų. Nu, ko negražu, ką? Slovėnija mane iškart negailestingai pasitiko su tokiu pakilimu. Aišku, žinau, kur važiuoju. Buvau pasitikrinęs, kiek reiks kilt. Ir kad bus statu. Bet į įkalnę paskutinį kartą kilau, kai nuo Genujos tada reikėjo kilt. Ten irgi panašiai įkalnė buvo. Čia gal biškį statesnė. Gal per čia? Hello. It's a camping? Do you have a place for tent? Of course. How did Nu faina, čia tik tai nėra lygios vietos pasistatyti palapinį. Vat kas yra problema.